Sveiki, 26 valandžio, atvežiau čia tą svetimą paukščią, išleisim kiek čia valandų, 9.24. Niekur jis neskrenda iš manęs. O, gudruolis atsitupė ant mokyklos. Tai čia miestelė, aš jį išleidau prie mokyklos. Vėsoka apie nulį, šlapdirba tokia. Na štai, nuskrydo. Na va, aš atvažiavau seitupį ant stogo. Svetimas paukštis. Taip. Čia parodysiu jauniklių skyrių. Štai. Aš dar savo ne vieną neskyriau. Dar auga. O čia šitie jaunikliai yra iš Kauno klubo nario Nerijaus Kvietkausko. Nerijau, ačiū tau už puikius jauniklius. Štai kokie gražuoliai. Ir va koksai. Kauno žuvėdrėlė. Neatsiliepė šeimininkas, priklydė šitas paukštelis. Na, gal reikės jam patelės paieškoti. Jeigu būna anūkam parodyt gražus paukščiai šitie dekoratyviniai. Tiek žinių, Gediminas Bogislaviškis.
Dėkui, kad žiūrite.